Sveiki visi. Ir čia naujametinė, naujųjų metų laida Atvirai su vadovu ir aš esu Lina Mieliauskienė. Kaip bebūtų keista, bet turbūt, nors ir norime žiūrėti į priekį, pažiūrėkim į praeitį. Pažiūrėkim į 2020 metus, apžvelkim juos, kokiegi jie buvo. Jūs sakysite taip, visa žiniasklaida kalbėjo ir mes patys apie koroną, apie rinkimus, greičiausiai apie nuotolinį darbą. Tačiau gal buvo staigmenų, kas buvo gero praeitais metais? Tai, mėly žiūrovai, pristatau jums Jūratę Stankuvienę, Mediaskopas direktorė. Tai malonu, Jūratė, kad pasikvietė į mus. Mes, reiškia, vėlgi pradedam naujuosius metus ir pabaigė tais pačiais skydeliais. Tai va. Jūratė, kuo užsiema jūsų bendrovė? Mediaskopas jau 20 metų, daugiau negu 22 metus stebi žiniasklaidą, tai viskas, kas yra visos informacinės laidos, portalai, žurnalai, laikraščiai, visi straipsniai, mes turim didžiulį archyvą, turim, neatsimenu, kiek tiksliai terabaitų duomenų ir mes juos analizuojam, žiūrim, kaip formuojamos nuomonės, kokios temos vyrauja, maždaug. Tai žodžiu, jūs iš esmės tyrėte tai, ką žiniasklaida apskritai, net ir socialiniai, suprantu, tinklai? Ne, socialinių tinklų mes negalime žiūrėti dėl to, kad dėl duomenų apsaugos įstatymo ir dėl Facebook'o politikos. Taip, supratau. Tai reiškia, bet kokiu atveju jūs daugiau pristatote žmonėms tyrimus, reiškia, kaip atrodo tam tikros aplinkybės, tam tikros situacijos, tam tikri veidai, netgi, ar ne? Taip, ir tam tikros krizės, iš kurių galim duoti, kaip pasimokyti, nes jos visos jau kažkada yra įvykusios, kaip kas pasakė, kas atsitiko po to, galim pasižiūrėti, kaip įvyksta, kodėl žmonės šeina į gatves, mes irgi matom, mes matom, yra tam tikras kiekis, tam tikra tema, tam tikrų straipsnių, ir tada jau žmonės pradės būriuotis ir jie tuoj greičiausiai įsigatves. Nebent kas nors permuš, arba atsitiks, arba išspręs problemą. Arba matom, kaip išsisprendė problema, ar ji galėjo išsispręsti geriau, ar galėjo išsispręsti blogiau. Mes taip pat žinom, kas ištisai sėdi krizinėje situacijoje ir iš jos neišlipa. Vat kartais, vat šiuo atveju, jeigu šnekėsime apie pernai metus, tai kai kam buvo labai tas koronavirusas palankus, nes visi mes mušėmės dėl tualetinio popieriaus, nežiūrint to, kad visi norėjom jo nepirkti prieš karantiną. Čia apie grigiškis. Ai, jie buvo išgelbėti tiesiog, nes tualetinis popierius patapo svarbus, nežiūrint į prekės ženklą. Taip, okei. Tai jau mes einam gilyn į tuos vis dėlto atradimus praeitų metų, ar ne? Nes... Taip, aš tik norėjau pasakyti, ką mes darom ir ką mes matom. Taip. Tai kaip sakant, žinot, jeigu yra tas rutulys, kurį pažiūri ir viską matai, tai mes šitą turim, aš tad mūsų duombose taip ir vadinu, mes ją pasižiūrim ir žinom, kaip kas kaip buvo padaryta, kodėl įvyko tie dalykai, kurie įvyko, net esam pasitikrinę su Baltijos tyrimais. Kai jie padaro savo išvadas, mes žinom, kada yra apklausa, tada pasižiūrim, kas buvo žiniasklaidoje ir dažniausiai randam labai ryškias sąsajas. Tai gerai, tai Jūratė, mes tada ir šokim į tuos praeitus metus, tiesa? Dabar mes gali būti, kad mūsų žiūrovai sakys, nu jo, tai mes viską čia žinom, buvo pirmoje vietoje korona ir taip toliau. Bet gal jūs galite mums plačiau papasakoti, va, mes parodysim tam tikrus infografikus, kuriuos jūs komentuosit, ar ne? Kaip atrodė praeiti metai, kas buvo svarbiausia žiniasklaidoje? Tai jeigu mano užduotis, kadangi buvo, nėra to blogo, kas neišėtų gerai, man reikia gerą surasti praeituose metuose, tai blogo iš tikrųjų mes daug girdėjom. Bet jeigu parodysit infografikus, tai žmonės tiesiog supras, koks didžiulis informacijos kiekis yra toje tradicinėje žiniasklaidoje. Tai ne šimtai, o tūkstančiai straipsnių ir iš tikrųjų pradėjo labai stipriai dominuoti, daugiau negu pusę visų žiniasklaidos informacijos, buvo apie koronavirusą. Tai šiuo atveju tiesiog pagalvokit, kad tai yra ir kriminalai, ir ten visokios skyrybų dramos, ir ko tik tai ten yra. Ir staiga svarbiausias dalykas yra viena tema. Kai ta viena tema patampa tokia svarbi, žmonės dažniausiai organizuojasi eiti gatvę, nes jau nebegali ištverti. Dabar įsivaizduokit visi uždaryti, šiaip niekur negalima. Kur dedasi visos emocijos, ką daryti? Šiuo atveju visi ieško informacijos, ką daryti. Bet niekas nežino, ką daryti vyriausybė tame tarpe ir ne mūsų vyriausybė viena nežino. Viso pasaulio vyriausybės eksperimentuoja, nes visi nežino, nes tokios situacijos nebuvo. Ir visi ieškom. Tai vėlgi, kas mano didis atradimas, jeigu vyriausybė arba ten kažkoks šaltinis, kurio žmonės tiki, neduoda tos informacijos, kurie žmonėms tiktų ir jie patikėtų, kad dabar bus tikrai taip. Visi uždaryti, visi ieškom ir klausom, kaip tik tai filmuose apie karą, kad matom, kai sukišia ausis ir žiūrim, kas bus. Tada prasideda visi kiti, kas tik tai gali, bando tą skylę ar duoda informacinę užpildyt. Ar aš teisingai suprantu, kad akcentą uždėčiau?
kad vyriausybė nebuvo aiški savo komunikacijoje, teisingai. Ji kaip, nes jie davė taip. Daug visokios komunikacijos, tik jinai buvo labai kontroversiška, aš atsimenu, ar ne? Taip, iš ryto viena taip. Informacija. Iškia, kadangi gauna po nepadeda, taip. Kaukės padeda. Taip. Iškia, 2 metrų atstumas padeda, nepadeda. Taip, tada mes turim visų priemonių, tada mes neturim visų priemonių. Taip. Ir tada žmonės pradeda patys ieškoti, o kągi daryti. Ir aš nežinau, kaip jūsų socialinių tinklų burbulai, bet mano davė daug rusų mokslininkų atsakymų iš karto. Mm-hmm. Pas mane rusų masiškai dalinės rusų mokslininkai, rusų gydytojai, kurie žino beveik viską ir jie viską paaiškino. Ir aš dabar, kai vat, girdžiu tas visas teorijas konspiracinės, žinau tiesiog nu, įtariu šaknis, kad taip, vat, tie kad... paaiškintojai savo taip. Darbą padarė, nes kaip ir dar Hansas Kristianas Andersenas yra pasakęs, kad tuščioj tabokiniai veisės visokį velnyčią šmultiko, tai seno. Tai iš toj vietoj, jeigu pas tave yra daug informacijos, kurioje tu nerandi savo suprantamos, nes jos yra per daug ir nebegali susigaudyti, tai tada imi tai, kas tau yra suprantama. Tai kaip ir logiška. Tai man va tos informacinės duobės buvo iš tikrųjų atradimas. Dar vienas atradimas buvo, iš pradžių komunikavo vien ministras. Tai jisai komunikuoja ir jeigu jis užkabina ne visai savo temą, nu pavyzdžiui, kodėl mes prisiemame migrantus. Ir tada visi jį kaltina ir užpuola čia ir prisikuria dar daugiau duobių, o kodėl mes leidžiam. Kitas dalykas, kas man tikrai buvo labai įdomu ir ko aš prieš tai nežinojau, nors iš tikrųjų čia mes labai viską analizuojam ir žiūrim, buvo tos valdomos komunikacijos svarba. Kadangi aš vis tiek man buvo labai įdomu, ką daro kitos valstybės, tai vėlgi sakysim, pamenat mūsų budulius, kurie grįžinėjo ir mes visi pykom, kodėl mes tokius įsileidžiam, jau dabar visus apkrės, jau čia buvo tikrai didelis burbulas ir džiojo dobė, o Britai tuo metu, lygiai tą patį problemą, tie patys įstatymai galioja visiems, mes turim parsivežti savo šalies piliečius, jeigu jie nori ir jeigu reikia, jeigu kažkas tai kilo. Bet jie paleido gražų klipą, skrenda didžiulis lėktuvas ir sako, mes parvešim kiekvieną žmogų. Nei vienas britas neliks paliktas, nei viename kampelėje mes juos sugražinsim ir tada noris prisidėti ranką prie širdies, sugėduoti himną ir žodžiu ramiai, kad visais bus pasirūpinta. Ir reiškia, welcome sakyti, taip, sakyt, kokia mūsų vyriausybė sugražino visus mes su jas saugus. Bet čia vėlgi, man tai tokia komunikacijos jėga, kuri tuo metu buvo labai svarbi. Ir dabar yra svarbi. Iš tikrųjų, ta komunikacija, jeigu būtų aiški ir labai tiksli iš tų žmonių, kuriais mes pasitikime lūpų, mums nereikėtų ieškoti jos kažkur kitur. Taip. Gal kažkam reikėtų, nes žmonės ją skirtingai priima. Bet tai turbūt, vat, Jūratė, aš girdžiu, kad tai galėtų būti ir susiję su to dabar čia. Vakcinuotis, nevakcinuotis, ar ne... Kiek mes tikim, kiek mes ko netikim. Ta prasme, mes iš esmės patys gavome tokią kaip ir dovaną praeitais metais, ar ne, iš vyriausybės, kuri buvo ne tokia aiški ir labai kontroversiška, tą pačią dieną skirtinga informacija. Ir iškia, mes dabar turim, nu kokį, kaip galima sakyti, žinai, rezultatą, ar ne? Taip, ir dar vienas dalykas, kuris mano didžiulis geras atradimas apie Lietuvos tautą, vėlgi lyginant su kitom tautom, net pati esu vertusi mūsų tas gražias iniciatyvas į anglų kalbą, kad išsiųsti ir pasididžiuoti prieš kitus draugus kitose pasaulio šalyse, nes nieko panašaus nebuvo, tai tas sugebėjimas išgyventi ir susitelkti. Taip, yra tokia problema. Taip, labai aišku, vyriausybė šito negali, nežino, nu taip gavosi. Vat esam šitame, pasipliekiam, paaiškinom, čia nėra kaukių, medikai nesaugus, medikai serga, visi pasimetė. Kas tada atsitiko? Atsitiko pilietinės iniciatyvos stiprus kartu, nes ir reikės senukam padėti, reikia dar kažką padėti. Verslas ir kiti žmonės savanoriai pradėjo ieškoti, kaip mes surasim priemonės, kaip aprūpinsim gydytojus. Žiūrėkit, ką mes matėm, keliam lėktuvą, mes jau pasiruošę keliam lėktuvą, kiti sėdi, ieško iš kur nupirkti, atvežti. Taip mes matom dabar, kai kas galbūt neskaidru, negražu, kažkas pasinaudojo. Bet iš principo susitelkiam. Ne tie, kur sėdim ir verkiam, kaip čia dabar bus. Ne, buvo tas klausimas, ką aš dabar galiu padaryti, kaip aš dabar prisidėsiu, kad mes visi šitoj vienoj valtyje išplauktumėm, nes nėra, kad ten jie ir mes, dabar jau čia mes. Jie šiuo atveju buvo 2 rūšių žmonių. Viena rūšis tai tie imigrantai, kur mums čia priveža ligų ir geria baisiai, nes mums jau parodė, kokie baisus jie yra, tai jau čia buvo tie jie, kur mes kaip ir draugiškai biški nekentė. Ir prieš juos vat, visą laiką ta komunikacija kažkokia vyko tokia baisesnė. Kitas dalykas buvo tie jie, kurie nenešioja kaukį tada nereikia, bet kurie vaikšto ir kaip padaryti ir žodžiu, irgi žmonėm buvo tokie biški priešai, toks supriešinimas šiek tiek buvo. Bet visa kita mes susitelkėm. Ir vat kas man vėl patiko, aš manau, kad čia tokia demokratijos mokykla gavosi. Mes visi sužinojom, kaip veikia valstybė ir medicinos sistema. Aš, pavyzdžiui, irgi kitol kažkaip niekada nepasigilinau, kad yra
sakysim, ligoninės, kurios yra po sveikatos apsaugos ministerijos, sakysim, yra įstaigos, kurios yra po miestų savivaldybėm. Tai jeigu pasakė samo, kad mes turim priemonių, bet paskui girdim, kad ligoninės neturi, tai nebūtinai melas, miestų neturi, šitos turi. Kad sistema yra kitokia, negu mes visi galvojam, nes mums nerūpėjo. Taip. Mes iš esmės pradėjom netgi išmanyti, aš manau, visą procesą, ar ne? Taip. Nuo A iki Z, kaip viskas dirba, kaip dirba medicina, kiek kam reikia pastangos, reiškia, kad būtų saugus ir taip toliau. Ir kaip yra savivaldybių kompetencijas. Prisiminkit, pradžio juk buvo miestų merai prieš ministrą ir taip toliau. Ir mes nesužinojom, kiek jie gali, kiek jie negali, kas gali, kaip vykdoma, ką reiškia speciali padėtis, ką reiškia. Nu, tarpsi, mes tiek daug išmokom, juk mokyklo aš manęs bent jau tokių dalykų nemokė, o kaip veikia valstybė, mes netgi labai gerai supratom, kad pinigai iš niekur neatsiranda. Kad čia lygiai taip pat, kaip buityje, jeigu mes mesim pinigų į tai, tai jo reikės išimti iš kažkur kitur. Jeigu mes išimsim iš kažkur kitur, o išimti nėra iš kur, tai tada šiuo atveju reikia skolintis. Tai tas pats, kas ir mums skolintis. Aha, skola, o palūka. Mes pradėjom galvoti apie valstybę kaip apie savo finansus. Ir, kas ir apie yra labai savo gerai. Valstybę, ar ne? Taip, apie savo, kaip mes visi vat vieni, nesakau vėlgi, aš negaliu teikti, čia ne, mes nesam tie tyrimai, kur galim apklausti žmonės. Aš tiesiog mačiau iš temų, kurios vyksta žiniasklaidoje, kai buvo tas vat pilietiškumas. Galų gale, jeigu žiūrėt į savo tinklus, LinkedIn'ą, taigi buvo kas socialinė atsakomybė. Jeigu tu nesi socialiai atsakingas verslas, tai buvo kažkas ne taip. Jeigu tu, kas buvo svarbu, išsaugot savo darbuotojus. Taip. Tada tikrai išgelbėt medikos, kažką padovanoti, padaryti, suorganizuoti. Paskui prasidėjo sėkmės istorijos. Kaip aš perorganizavau savo verslą, kad šitoje situacijoje mes ne tik išgyventumėm, bet dar galėtumėm ir aukti, ir šaliai padėti, ir dar kažką padaryti. Taip. Suprantat, vat jis taip prasidėjo, kad įkvėpti ir kitus. Ir mes tokias dvi laidas taip pat turėjom, ir iš tikrųjų, reiškia, kurie žmonės ir vadovai, ir organizacijų, ir pačios įmonės su akcininkais, reiškia, dideliausios pinigus skyrė būtent medikams arba aparatūrai įsigyti, žinai. Aš tik tai galvoju, dar vienas momentas, žinai, kurį aš mačiau, prie viso to, ką sakai apie tuos verslininkus, ar ne? Kad atsirado labai daug verslo įmonių, kurios net ir nenorėjo demonstruotis viešai tų sėkmės istorijų. Tiesiog, reiškia, tose eilutėse pasipildydavo kiekvieną dieną dideliais pinigais iš kažkokių verslininkų, bet jie net nenorėjo afišuotis savęs, ar ne? Tai man atrodo, yra toksai dar vienas kampas, kur galbūt kažkoks kuklumas arba kitos savybės, aš nežinau, pramušė šitoje vietoje, ar ne? Ir dar buvo, žiūrėkit, buvo pas mus kažkoks toks vat verslas, tai jau biškį jie ten tie negerėjai, čia nuo senų laikų, kaip lopsta kapitalistas iš tos tėvus. Čia tikrai taip buvo. Tai vat tas, kaip lopsta kapitalistas, baigėsi per karantiną, nes jie, kadangi jie turėjo galimybės verslas, tai jie ir mes, galim sakyti, mes taigi pasidarėm visi mes, tai kaip gerai, kad valtį mes turėjom tų, kurie galėjo padėti ir medikam, kurie galėjo susimobilizuoti, kurie žinojo, kaip tvarkyti su logistika. Aš sakysim, irgi turbūt, nu, neturbūt, nes mums vyriausybės kancleris sakė, mes buvom pirmieji savanoriai vyriausybėje, nes mes savanoriavom, darėm analitiką, būtent žiniasklaidos, ir padėti komunikacijoje, nes man iš tikrųjų buvo prasidėjus panika pradžio galvoju, dabar žmonės gatvės negali išeiti, tas kiekis viena tema jau taip stipriai viršė, ką mes dar lietuviai galim dar žudytis greičiausiai. Nes daugiau, nu, ką tu padarysi, sėdėdamas namie, iš tikrųjų streso lygis yra didelis, visi visko niekas nieko nežino. Ir komunikacija nėra iš kitai, reikia padėti, nes mes turim visus įrankius tą padaryti. Nu, tai mes dar sukūrėm vieną greitesnį įrankį krizėm valdyti tuo metu. Ir tikrai aš pati asmeniškai su mūsų gamybos vadovu mes kartu kiekvieną dieną tą darydavom. Tai vat, suprantat, atsirado galimybė savanoriauti, paimti dar kažkokią kompetenciją iš šalies, ko anksčiau nebuvo. O dabar žiūrėkit, kiek yra savanorių ligoninėse. Būtent. Toks atsivėrė galimybė, man reikia ir žmonės eina ir padeda. Taip, ir ką aš galiu padaryti dėl savęs ir dėl savo šalies, ne tik dėl savęs asmeniškai, ar ne? Taip, ta šalis tapo labai svarbi, tokia toks Baltijos kelias, tik jeigu Baltijos kelyje mes susikabinom rankom, čia mes susikabinom veiksmais. Taip, ir ne vieną dieną. Ne vieną dieną, mes metu susikabinę veiksmais, tai vasarą atsipalaidavom, nes palsėti ir reikia, bet visą kitą mes veiksmais susikabinę padarėm savo darbą. Viskas, kas nuo manęs priklauso, jeigu aš galiu, aš padarysiu. Jūrate, mes pradėjom kalbėti apie tą socialinį atsakingumą, apie mūsų tautos susivienijimą praeitais metais, ar ne, apie tai, kaip mes, reiškia, tą atskirimą jie mes susimažinom ir tapome mes. Jeigu lygintume su kitom tautom, ar pas juos taip pat buvo toks socialinis atsakingumas, ar ne?
Taip, dabar jeigu lygint su kitom tautom, pirmiausia, kas pas mus atsitiko, kas man irgi patiko, nes aš to, ką nesu mums stebėjusi dalyko, tai valdžia pradėjo girdėti žmonės, žmonės pradėjo girdėti, ne tik klausytis, girdėti valdžią. Valdžia sako, mums trūksta, nesigauna, nežinom, nerandam ir visas pasaulis neranda. Tada mes nuklausome tautą ir puolam padėti, surasti, padaryti. Aš nesau, kad mes jų nekeiksnojom, kad jie nepadarė visko, buvo ir tas choras liko, nes mes vis tiek lietuvėgi pasakysim, kad jie tai jau ten tas, bet jau netoks garsus, bet mes veikiam, gal kartais ir keikdamiesi veikiam, bet veikiam, padarėm ir čia buvo mes vieni. Ir va šitoj vietoj kartais, net ne kartais, iš tikrųjų prasidarė taip, kad jeigu kyla kažkokia problema didelė jau socialiniam tinkle, jinai kilo maždaug per 2 valandas atsiranda portaluose ir tada nuvilnyje toliau atsiranda televizijoj ir sekančioj spaudos konferencijoj dažniausiai jau duodamas atsakymas arba paaiškinimo, kodėl yra kaip yra, arba ką ten ketinama daryti. Ta prasme, va toks labai greitas dialogas, nes iš principo iškėlus problemą jau galima laukti spaudos konferencijos su atsakymu arba paaiškinimu. Va tokių fenomenų, man atrodo, bent jau kiek aš kalbėjausi su bendruomenėmis, sakysim, Danijoje ar Anglijoje, aš nesu girdėjusi. Kita vertus, taip, pas juos viskas galbūt buvo kitaip. Tai yra vėlgi, man kas yra labai sunku lygintis su senom demokratijom. Mes juk tik tai 30 metų praktiškai esam, nu jauniklis visiškai, ne keli šimtai. Ir vėlgi, jeigu palyginus, sakysim, su tą pačią Daniją, ten tų preskonferencijų kasdien nebuvo aukščiausių lygmenį. Jos buvo ten 3 ar 4 iki to laiko, kai pas mus ten 3 ar 4 būdavo per vieną dieną. Tai šitoj vietoj mes buvom arčiau, mes tarėmės visi labiau ir kiekvienas pilietis šiuo atveju galėjo padaryti daug didesnę įtaką visame procese, jeigu tikrai jo idėja buvo gera, jis greičiausiai turėjo būdą prasimušti. Jeigu kažkokį skausmą didelį rado, jis tą skausmą galėjo pramušti. Ir dar vienas dalykas, kurio dabar aš matau, irgi yra toks išsiganimas dėlė kritika, kaip pas mus blogai, vat, atsidarė tie ledkalniai, oi baisi ta sveikatos sistema, jinai ten visiškai jau krachas. Lygiai tas pas švietimo sistema ir ten valstybinis sektorius. Tai gerai, tai kiekvienam vadovui tai yra didžiausia dovana. Va štai aš matau, kas pas mane neveikia, man nereik samdyti 1000 konsultantų, kad pasakytų, kas blogai. Viskas atsiskleidė, aš matau tą paveiksliuką, dabar reikia sužiūrėti, ką daryti. Ir vėlgi turbūt jau kiekvienas iš mūsų žino, ką daryti. Mes jau žinom, mes kol jie ten tas problemos atsiskleidė, tai jau tų sprendimų, pasiūlymų visko buvo. Dabar ačiū Dievui, atsirado ekspertai dar priedo, kurie iš tikrųjų šiuo metu va šitam karantino antrajam, jie jau patarė, pasako, paaiškina ir mes žinom, mes dabar visi, ar jūs kada buvo toks daktaras imunologas? Ne, aš irgi nebuvau. Bet tikėkime, kad vėlgi liks tas geras reiškinys, kai prasidės gripo epidemija, mes uždėsim kaukės, mes neįsim sirgdami, karščiuodami, mus turbūt išmokė, nes mes žinom, kaip sklinda virusai. Taip. Kitos šalis galbūt tą jau žinojo seniau ir ten žmogus individualiai, bet bent jau kiek aš patyriau, jis nesijautė, jis sėdėjo ir iš tikrųjų žino, kad bus pasirūpinta, jie žino geriau, jie turi daugiau informacijos. Mes žinojom, kad... Ar tu sakai, sėdėjo namuose ir laukė, kol valdžia sutvarkys visą tą reikalą? Laikėsi nurodymų. Man, pavyzdžiui, buvo iš tikrųjų, čia jau tokia mano asmeninė, jeigu jau atskiriant nuo vadovės ir nuo šito interviu, tai... Skirtumas labai didelis pasijautė, bet jau privačiai Danijoje vakarėlėje, kur buvo verslininkai, tai visi, pirmiausia, aišku, visi dezinfekavosi rankas, kas man jau keista, nes mes visi kartu laikėmės, visi atstumo, buvom tik lauke, bet vienas žmogus buvo tas, kuris nelabai tikėjo vyriausybės priemonėmis, kurios reikalingos ten dezinfekcija, kiti dalykai. Tada iškart likę draugai, nors jie 20 metų draugai, pasakė, klausykit, jis yra pavojingas, nes jeigu jis netiki, reiškia, jis nesilaiko, mes nežinom, kur jisai išlaistosi ir jisai mums pavojingas, daugiau niekada jo nekvieskim. Ir jam lygiai tą patį pasakė, viskas, gal vis tik tai, nu, mes su tavim nesijaučiam saugus. Dabar va, pridėkim į Lietuvos kontekstą. Tai. Pas mus tokio pasitikėjimo nėra. Tai čia, tik čia mano asmeninis toks įspūdis, nežinau, ar visi taip laikos, bet greičiausiai, kad laikosi, nes jie, man kaip aišino, pagrindinės valstybingumo principas yra, mes išrinkom tuos, kurie mumis pasirūpins valstybė, kad viskas funkcionuotų. Mes kaip piliečiai žinom, ką mes turim padaryti, kad jie galėtų gerai funkcionuoti ir ko mes turim laikytis ir mes visi to laikomės ir tada nuo to visiems bus tik tai geriau. Jo, tai žinai, aš vis tiek girdžiu tą vieną svarbų momentą, manau,
Jau kelintą kartą, žinai, ir per, reiškia, mūsų Lietuvos istoriją, aš matau, kad, reiškia, kai mums reikia susitelkti, Taip. Mes mokam susitelkti ir mes dar ne prie tai, kad susitelkti ir tiesiog klausyti nurodymų, mes rodom iniciatyvą. Taip. Mes suprantam, kad tas mažas žemės plotelis ir tiek mūsų jau čia mažai, Taip. Kad, reiškia, mums reikia imtis priemonių ir daryti kažką, ne tik laikytis nurodymų, ar ne? Taip. Ir aš irgi žiūrėjau netgi savo, žinai, tuos pojūčius, kai man sakė, buvo daug pas mus reklamos, ar ne, kad laikykis saugiai, sėdėk namie. Mhm. Ir man atrodė, nu kaip, klausyk, yra tokia krizinė situacija, nu reikiagi kažką daryti, nu negali tu sėdėti namie. Tai man va, ta komunikacija irgi man labiau į Daniją ir į tas kitas tautas, kurios yra, sakai, senos Taip. Valstybės, ar ne, man taip labiau švietėsi, o mums galbūt, žinai, reiškia, laikykis arba atstumo ir daryk, ką nors man būtų skambėję daug labiau, žinai, į tą savanorystę, nors mes vis tiek tą ir padarėm, iš tikrųjų. Ne? Bet, žinok, man va tas sėdėk namie ir man va tie, kur vaikščiai vėlgi socialiniuose tinkluose gal labiau dar niekada nebuvo taip lengva išgelbėti pasaulį sėdint ant savo sofos. Tai. Man va šitie visi iš tikrųjų visai patiko, nes iš tikrųjų, ko labiausiai reikėjo sėdėk namie, tas pats ir Danam. Jie turėjo sėdėti namie, plaut rankas ir susižiūrėti, mes irgi išmokom plaut, dezinfekuot rankas, tai, sėdėti namie, be reikalo neiti parduotuvės. Šitas visas ir buvo didysis pilietiškumas. Nes mes negalim sakyti, ne kiekvienas žmogus galiu eiti savo noriauti. Žmonės yra skirtingi. Kažkam va šitas ligmuose dėt namie jau buvo didžiulis iššūkis. Ir jie iš tikrųjų daugelis reikia padėkoti, tą padarė. Kiti, kam yra labiau dar veiksmo žmonės, kurie turėjo gebėjimų ir noro, jie išėjo padėti, nes jautė, kad tik sėdėdami namie dar jau nepadarys. Gali padaryti ir daugiau, nes jaučia, kad vat, nuo manęs čia dar biškučiuką daugiau priklauso. Taip, vat, tiesiog visi darė, ką galėjo pagal savo galėjimo lygmenį. Taip. Tai, Jūratė, jeigu dabar bandant apibendrinti, ar ne, tai ką mes kalbėjom, reiškia, mes kalbėjom apie tai, kad vis dėlto šitie metai, kokie jie būtų su daug praradimų, bet kad atradimų buvo taip pat labai nemažai ir tokių šalies mastu, ar ne, nebūtinai individualiai, bet šalies mastu. Ar būtų dar kažkokie dalykai, kuo tu galėtum, va, žiūrint praeitus metus, pasidžiaugti? Aš manau, kad iš tikrųjų, kai Čerčilis sakė, kad neprašvaistykim tokios geros krizės, tai manau, Lietuva jos tikrai neprašvaistė. Mes iš tikrųjų patapom visi kartu stipresni. Čia bus tokia pat patirtis, pakartojom praktiškai tą Baltijos kelią. Verslai lygiai taip pat sustiprėjo, išmoko mano manimo greičiau dirbti, dairytis, vieni kitiem padėti, vieni kitų žiūrėti, ką mes čia galim padaryti daugiau kitaip. Pradėjom kvestionuoti, o kaip padaryti kitaip. Ir labai tikėtina, kad iš tikrųjų dabar netgi ir viešasis sektorius pradės dirbti kitaip ir pradės tvarkytis. Galų gale man, pavyzdžiui, mano didžiausia baimė, kad neišnyktų elektroninis parašas, kad galima būtų su elektroniniu parašu toliau pasirašinėti ir visokias valstybinės sutartis, vyriausybininkų sutartis, nes kad nereikėtų važiuoti parkuoti, kad išliktų tie susitikimai, taip gyvi labai svarbu, bet kad būtų miksas. Kad jeigu tau reikia greitai apsitarti, tu gali greitai susitikti su tais, kurie reikia per 10-20 minučių surinkti ten kokius 5 žmonės, nerezervuojant salių, nevažiuojant, neparkuojant. Suprantat, mes kažkas tas vat, greitis, kuris dabar atsirado, nu nežmoniškas greitis darbo, kad jisai ir liktų, greitis sprendimų priėmimo, kad jisai liktų, jisai yra nuostabus. Galų galėmkim tą pačią švietimo sistemą, taip jis atsivėrė, kokie dalgi mes pamatėm, kiek daug dirba mūsų mokytojai, nes kai teko pabūti vam mokytojais, pažiūrėkit vėlgi, apie ką šnekate, vai, mes supratom, kiek daug padaro mūsų mokytojai ir kaip vis tik norėtųsi, kad tie vaikai grįžtų į mokyklas, jau visai kitaip apie mes jas kalbam. Labai mokytis gerb pradėjome. Labai, aš manau, kad tikrai taip, nes o prieš tai, pažiūrėkit, jie irgi buvo tokie biški priešai. Ir ta sistema buvo trupučiuką priešai. Nes jie mokytojai kalti, kad mūsų vaikai nemoka matematikos. Taip, o dabar jau mes matom, kaip čia viskas yra gal ne visai ir taip. Ir mes galbūt, aš labai tikiuosi, kad mes liksim tokie pakantisni ir kad vat, štai, kai viskas pasibaigs ir mus išleis į laisvę. Mes vis tik tai vėl nepatapsim tais tik tai kritikais reikalaujančiais, padėk, duok ir duok ir duok, mes pradėsim mąstyti. Kita vertus, kadangi visą laiką vyko tas informacinis karas, kur buvo įvairiausių melagienų, kad ir mus labai gerai edukavo, kas tai yra, kad mes toliau mokėsime atsirinkti informaciją, tikrinti šaltinius, žiūrėti, ar tai tikrai gali būti tikra, nes vis dažniau matau, kad mes jau tai darom. Ir žiniasklaida tai daro. Tai va toks irgi vienas geras dalykas per šituos metus išmoktas. Nu, ir mes išmokom, žinoma,
žinoma, kaip veikia valstybė. Tai aš manau, kad mes to nepamiršim ir nedėsim jai kažkokių nerealių lūkesčių, kurie yra net ne jos kompetencijos ribose. Nu, puikiai, klausyk. Nu, atsakomybė, atsiprašau, taip, galbūt taip. Išmoksim prisimti didesnį. Kas būtų irgi sveika. Taip. Aš galvoju, kad mes jau išmokom, pradėjom tokį fundamentą, žinai, tokį ant geras namo pamatas. Ir aš manau irgi, aš labai sutinku su Čerčiliu ir aš kažkaip savo įsivaizdavimą tokį turiu, kad principe, jeigu tu gerą namo pamatą padedi, tai tada net ir jeigu ir šiek tiek bus šiaudų ir molio, tai jau namas stovės ilgiau, negu, taip. Reiškia, mes padėtume tiesiog ant polių, kurie nesilaiko. Taip. Tai, Jūratė, ačiū tau labai. Labai nušvietė taip su tokia pozityvia banga, žinai, nors visi čia kalbėjo apie tai, kaip tie 2020-ieji, reiškia, neduok Dieve, kad pasikartotų, bet kiekvienas dalykas, kiekvienas praradimas atneša kažkokių gerų atradimų. Tai ačiū labai žiūrovai, kad pasižiūrėjot. Tikiuosi, kad dabar turėsit už ką šampano taurę pakelti prie monitorių. Taip. Ir lygiai taip pat aš kažkaip tikiu, kad tos gerosios praktikos ir gerieji mūsų pavyzdžiai jūs tik tai užmotyvuos eiti savo noriauti, kol reikia, ar ne, reiškia, pasitelkti savo samoningumą ir paklausti savęs, ką aš galiu padaryti ne tik dėl savęs asmeniškai, bet ir dėl tos Lietuvos. Galiu dar vieną. Taip. Tiesiog aš irgi noriu pasakyti, aš nenoriu, kad pasikartuotų 20-ieji metai jokiais būdais. Bet mano dar viena pamoka, nes dabar vat, sakydama man tiesiog priminiai, kad nereikia gailėtis to, ko nebegali turėti, nes buvo taip, nes tada iš tikrųjų bus depresija. Bet jeigu tu susitelki, apsibrėži dabartinę žaidimų aikštelę, dabar yra taip, aš žaidžiu šitom sąlygom ir ką aš galiu padaryti geriausio, tai jeigu mes 20-ais galėjom padaryti tiek daug, įsivaizduokit, kiek mes laisviai padarysim, kai mus jau išleis nuo to laisviai nuo viruso, nuo kovų, nuo visko, laisvame pasaulyje padarysim tikrai daugiau. Nu, sakykime. Tikėkime. Nes mes jau būsim taip išmokę susimobilizavę ir tada taip. Mes žinosim, kaip tą daryti kitaip. Taip. Gerai. Tai ačiū viso geriausio iki kitų susitikimų.